ग्रंथराय श्रीमद् भगवतम की जय। श्रील प्रभुपाद की जय। हरि नाम संकीर्तन यज्ञ की जय। गौर प्रेमानंदे हरि बोल। Taip, labas rytas, labai džiugu matyti. Ir nauji veidai, taip, kažkas nauji atvažiavo, ne? Kažkas nakvojo, kažkas ne. Taip. Tai šį rytą mes tradiciškai pasinersime į išminties vandenyną. Išminties vandenyną ir paskaitysime Šrimad Bhagavatam 11 giesmės. Gerai, tenai aš čia pasireguliuosiu. 11 giesmės Šrimad Bhagavatam pamokymus. Dar viena gita, bet ne Bhagavad gita, o Uddhava gita. Uddhava gita, kurią viešpats Krišna, aukščiausias Dievo asmuo, duoda pamokymus savo brangiausiam atsidavusiam Uddhavai. Praktiškai prieš palikdamas šią planetą savo žaidimus, užbaigdamas, jis perteikia esenciją, kvintesenciją arba esmę visų dvasinių nurodymų. Va, tai dėl to šiandien mes paskaitysime ir tą temą vystysime toliau, kol čia aplankysime ir Kretingą, ir Gargždus, ir Klaipėdą. Tą pačią temą mes vystysime, kuri vadinasi ką daryti. O tai ką daryti? Kaip gyventi šiam pasaulyje? Kaip gyventi, atrodytų žmonės, niekas nenori būti mokomais, visi lik ir galvoja, kad žino, supranta, orientuojasi šiam pasaulyje, orientuojasi aplinkoje, orientuojasi žmonių santykiuose, bet matome, kad toje kokybėje, kokioje gyvena žmonės, nors visi nori būti laimingi, bet nieks negali prisipažinti, kad yra pilnai laimingas. Visi norėtų būti, bet realybė yra kita. Ir nors nieks nenori prisipažinti esant kvailiu, neišmanėliu, bet visi vis tiek elgiasi taip, lyg žinotų viską. Tai iš to galima suprasti, kad yra energijos šioje visatoje, šioje kūrinijoje, kurios mums nepavaldžios ir kurios tvarkosi su mūsų gyvenimais negailestingai. Negailestingai, nes norėtumėm, kad gyvenime būtų vienaip, o gaunasi kitaip. Tai reiškia, kažkas įsikiša į mūsų gyvenimus ir koreguoja įvykių eigą ne pagal mūsų norus. Dėl to amžinas klausimas, tai ką daryti? Tai ką daryti amžinas tas klausimas? Kaip elgtis, kaip gyvent? Kaip gyvent, kad ir džiaugsmo netruktų mano gyvenime, ir laimės, ir sveikatos, ir gal gerai gyvenimo pabaigoje išsilaisvinčiau nuo visų problemų vieną kartą ir visam laikui. Ir pagrindinė klaida, kurią daro žmonės, kurie šventraščiuose vadinami sąlygotomis sielomis. Žmonės net nežino, kas jie yra. Jie priima terminologiją mokslinę, kuri deklaruoja, kad žmogus yra homo sapiens. Bet jie nežino nei kas tas homo, nei kas tas sapiens. Ir pasirodo, kad sapiens yra mąstantis žmogus, tai jeigu jis yra mąstantis, tai kodėl jis nemąsto to? Tai dėl to matome, kad
žmogaus, kiekvieno žmogaus sąlygotos sielos gyvenime daugybė, daugybė klaustukų, kuriuos vieni sprendžia stručio principu. Taip, paslepia galvą, užsimerkia ir jeigu problemos nematau, reiškia problemos nėra. Tai nepadeda, kaip mes matome. Dėl to yra paprastesnės problemos sprendimo būdai, bet reikalaujantis mąstymo, sapiens savybės. Taip? Reikalaujantis būtent aplamai savybių, kurios mums priklauso lavinti, kultivuoti kaip žmonėms. Nes šį rytą skaičiau kieno Nitišastra, Čenakio panditos nurodymus, kuriame jis sako, Žemė, šita planeta yra apsunkinta mėsos valgytojų, girtuoklių, kvailių, bukagalvių, tų, kurie yra gyvuliai ir žvėris žmogaus pavidalu. Tai yra našta. Tai yra Žemės planetai, visatai, našta, nes pagal nutylėjimą žmogui privalu būti civilizuotu, o ne laukiniu. Ir vien dėl to, kad jis apsirengia ir turi namus, gražiai apsirengia ir turi namus didelius, tai nedaro jo civilizuotu. Čenakė pandita sako, žemos klasės žmogus trokšta turtų. Vidutinės klasės žmogus trokšta turtų ir pagarbos. Išmintingajam reikia tik pagarbos, nes tai ir yra tikroji išminčiaus vertybė. Ir pagarbos ne jam reikia, o pagarbos reikia tiems, kurie turėtų išreikšti pagarbą jam. Nes tik tai pagarbos dėka tu gali perimti žinias. Ir Bhagavad Gita Krishna kalba apie tai. Tadvidhi praipatina. Pariprašnena sevaya upadekšenti tegienam gieninas tatvadašina. Kad norint gauti žinias, tu turi užduoti klausimą. Prašna. Pariprašnena sevaya. Turi užduoti klausimus, prasmingus klausimus. Ir kokioj nuotaikoj? Sevaya. Seva. Nuolankumo ir tarnystės nuotaikoje, pagarbioj nuotaikoje. Priešingu atveju, tu gali užduoti klausimus, bet tu nesi kvalifikuotas išgirsti atsakymą. Ir net jeigu tu išgirsti atsakymą, tu nesi kvalifikuotas jį suprast. Lygiai kaip ir žmogus, kuris trokšta turtų, ir net jeigu jis, kaip Šrila Prabhupada sako, baihuk o baikruk. Per galvas kitiems ar per kitų lavonus, bet kokią kainą. Pavogė, pagrobė arba neįtikėtinai sunkiu triūsu užsidirba tuos turtus, jis nekvalifikuotas jų turėti. Kuo baigėsi? Kančia? Netektim? Arba sveikata kenčia, arba šeima kenčia, arba protas kenčia. Taip? Dėl to mes matome, kad yra atitinkami gamtos dėsniai, kurių neapgausi. Ką reikia? Tik tai sužinoti, kaip jie funkcionuoja, kaip jie veikia. Ir tada iškart praaiškėja, o tai ką daryti? Tada praaiškėja, ką daryti. Nes pirmas klausimas ir yra, į kurį turi atsakyti kiekvienas, kas aš esu. Nes jeigu aš nežinau, kas aš esu, tai kas tada atlieka veikalą? Aš dirbu, aš turiu šeimą, aš rūpinuosi, bet jeigu aš nežinau, kas aš iš tikrųjų, globalia prasme, visatos prasme, universalia prasme, aukščiausia prasme, kas aš esu, tai bet kokia veikla yra mano gyvenimo nelaimė. Ką bedaryčiau, viskas tik artinu savo, didinu savo skausmą ir artinu savo galą. Tie žemos kilmės žmonės, kurie kalba apie kitų nuodėmes, sunaikina save tarsi gyvatės, kurios užklysta į skruzdėlyną. Gyvatė labai nuodinga ir labai pavojinga.
Bet jeigu jinai patenka į skruzdėlyną, skruzdėlės ją suėda gyva. Dėl to ir toks žmogus, kuris kritikuoja ir bado pirštais į kitus ir kalba apie kitų nuodėmes ir kitų nelaimes, toks žmogus sunaikina save. Čia irgi gal mums tenka. Čia Nakė Pandita sako, studentą, tarną, keliautoją, alkaną žmogą išsigandusi, vertybių saugotoją ir tvarkdarį, šiuos septynis žmonės reikia žadinti, kai jie užmiega. Bet yra septyni, kurių nereikėtų žadinti. Tai gyvatė, jos nereikėtų žadinti, jeigu įmiega. Karaliaus, nes galima suprasti, kad jis labai laimingas nebus, jeigu jis jį pažadins. Tigro, čia paaiškinimo nereikia turbūt. Geliančios vapsvos, jeigu kažkur tenais, tegul ir būna. Mažo vaiko, taip suprantama, kad jeigu jis miega, reikia džiaugtis, nes. O ne žadinti. Kitų šeimininkų šuns ir kvailio. Sakoma, koks kvailys yra geresnis, pasyvus ar aktyvus. Miegantis kvailys yra saugiausias, nes kai tik tai jis pabunda ir aktyvus, lauk nelaimės. Dėl to ir sakoma, studentą reiktų žadinti. Jeigu tu matai, kad jis miega, nes jam reikia mokytis. Tarną jie reikia žadinti, nes jam reikia darbuotis. Keliautoją jam irgi reikia, nes laikas nelaukia. Tikslas laukia. Alkaną žmogų tam, kad žadinti reikia tam, kad jį pamaitinti. Išsigandusį, kad jį paguost. Vertybių saugotoją, kad vagis neapvogtų. Ir tvarkdari, nes jo tokia pareiga, prižiūrėti viską. Ką toliau sako čia Nakė Panditas? Kas savo rankomis suveria gėlių girliandą dievybei? Trina sandalmedį savo rankomis, norėdamas išgauti sandalo pastą. Kas rašo šventus raštus savo ranka? Visi jie gauna palaiminimus įgyti turtus prilygstančius dangaus valdovo Indros arba perkūno turtams. Virš skurdo pakylama tvirtumu. Menkus drabužius atnaujiname, laikydami juos švariais, blogą maistą pašildydami, o negražią savo išvaizdą pagražiname geru elgesiu. Kitaip sakant, yra daug nuostabių pamokymų šventraščiuose, kurie išgrynina mums, ką turėtumėm daryti ir kaip turėtumėm daryti. Dėl to kasdien, lygiai taip pat kaip mes rūpiname savo kūno higieną, prausdamiesi po dušu, skalbdami rūbus ir vaikščiodami švariais rūbais. Reikėtų taip pat rūpintis ir savo proto higiena ir intelekto higiena. Ir nėra geresnės intelekto higienos, kaip kasdien jį maudyti šventraščių posmais. Nėra. Kūno nusipraust mes neužmirštame. Tikiuosi. Pamaitinti kūno mes neužmirštame. Nebejotinai. Jis tikrai mums apie tai primins. Įvairiais būdais, nemaloniais. Bet savo intelektą kažkodėl mes išmaudyti, apvalyti, sustyguoti užmirštam. Savo plaukus mes susišukuoti neužmirštam. Bet savo emocijas ir savo protą susišukuoti. Nežinau kaip.
Be abejo, mes atvažiuojame į gamtą pabūti ir gamta už mus padaro šitą darbą. Paukštukų čiulbėjimas, saulė, miškas, medžiai, upeliai. Visa tai labai gražiai sušukuoja, harmonizuoja mūsų emocijas ir protą. Bet kai kurie dalykai reikalauja papildomų pastangų. Pavalgyti reikalauja pastangų, nusiprausti reikalauja pastangų. Dėl to be abejo, Kali Jugoje sakoma, žmonės yra aptingę ir viską nori gauti be pastangų. Dėl to ir trokšta turtų, kad galėčiau nieko nedaryti. Šiaip išmintingam žmogui tai turėtų atrodyti kaip prakeikimas. Nieko nedaryti. Degradacija. Priešingai. Klausimas stovi ne kaip, kad nieko nedaryti, bet kaip savo veiksmų kokybę pakelti. Kaip daryti tą patį, o rezultatą gauti geresnį. Apie tai turėtų būti klausimas. Ne kaip nieko nedaryti, o kaip elgtis, kaip veikti, kaip darbuotis, kaip bendrauti, ką mes ir iki šiol darome, bet negauname laukiamo rezultato. Dėl to, kaip pakeisti savo elgesio darbo, veiklos, kokybę, nes tai lemia rezultatą. Dėl to apie tai šiandien ir paskaitys. Om namo Bhagavate Vasudevaya. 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 Ir kaip ir minėjau, 11 giesmė. Šrimad Bhagavatam 11 skyriuje yra keletas posmų, kuriuos mes jums perskaitysim dabar. Ir aš iš anglų kalbos jums versiu į lietuvių, tai galbūt ne viskas bus labai sklandžiai, bet aš labai stengsiuos, kad būtų suprantama. Viešpats Krišna savo brangiam atsidavusiam Udavai sako: Malvingamad bhakta jana darshana sparshanarchanam paricharya stuti prahva gunakarmanu kirtanam matkatta shravane shraddha mad anudhyanam udhava sarvalabho paharanam dashenatmani vedanam mad janma karma katanam mama purva Parvanur modhanam gitatandava vaditra goshti birmad grihotsavaha yatra bali vidhanam cha sarva varshika parvasu vaidiki tantriki diksha madhya vrata dharanam mamarcha stapane shraddha Svata samhatya chodhyamaha Udhyano pavana krida Pura mandira karmani Samarjano pale pabhyam Sika mandala vartanai Griha shushrushanam mahyam Dasa vadyad amayaya Amanitvam adhambitvam Kritasya parikirtanam apidipava lokamhi nopayunjan niveditam yad yad ishtatamam loke yad shati priyam atmanah tat tan nivedayin mahyam tat anantyaya kalpate. Taigi, Viešpats Krišna sako, brangus mano draugė, brangus mano atsidavęs Udava, vardu Udava. Žmogus turėtų išsilaisvinti nuo klaidingo pasididžiavimo ir arogancijos, nuo troškimo prestižą įgyti, užsimdamas atsidavimo tarnystę.
Ir toliau jis vardyja, kas tai yra, kokia tai yra veikla. Kokia tai yra veikla, kuri pakelia mūsų gyvenimo kokybę. Visom prasmėm, visose srityse. Dėl to jisai sako, žmogus turėtų apvalyti save. Ir dabar jis vardyja, apie ką mes ir kalbėjom, apie vidinę higieną. Viešpats Krišna moko Udava, kaip laikytis vidinės higienos, vidinės švaros. Nes mes minėjom, nusipraust mokam, išsivalydantis mokam, išsiskalbt rūbus mokam, susišukuot mokam, pasidažyt mokam, išsikvepint mokam, nusiskust barzdą mokam. O kaip širdį išvalyti? Maksimoj gal matėte skyrių prekių, vidinės higienos skyrius. Ir ten priemonės. Išgėrė į ferį ir tavo širdį švari. Kad viskas tai būtų paprasta. Dėl to, Krišna sako, žmogus turėtų apvalyti save, žiūrėdamas, liesdamas, šlovindamas, tarnaudamas ir siūlydamas šlovinančias maldas ir nusilenkimus mano dievybei. Taip. Tai yra vidinės higienos abecelė. Vidinės higienos abecelė. Puošti dievybės, grožėtis jomis. Siūlyti savo maldas, melstis joms. Liesti. Liesti uždedant girlandą, perengiant. Taip. Šlovinti ir tarnauti joms. Gaminant prasadą, aukojant prasadą joms. Taip. Ir lenkėtis joms ir tyriems mano atsidavusiems. Arba tie, kurie pašventė savo gyvenimą, vien tik tai ir niekam daugiau tarnystėje viešpačiai. Paduokit, prašau, man šitą knygą, dabar kitą. Atsiprašau labai, aš jas iškart nepaėjau. Nes viename posme, Krišna, mes vakar prie jo buvome priartėję visai šalia, bet jo nepalietėme. Bet šiandien yra prasmė paliesti šitą posmą, nes būtent jisai labai susišaukia su tuo, ką mes dabar skaitome. Taip, šlovinti mano dievybės formą, ar tai būtų Jagannatha Baladeva Subhadra, ar tai būtų Gaura Rimtai, ar tai būtų Panchatattva, nes atsidavęs žino Bhagavano, dievo asmens, prigimtį. Dėl to jis nemato prieštaravimo tarp įvairių dievybės formų. Paprastam pasauliečiui glumina tokia įvairovė. Ji ne tik tai glumina dvasinė įvairovė, ji jau glumina materialė įvairovė. Taip jis. Ką reiškia iliuzija ir maja? Tai reiškia, kad toks žmogus pilnai paskendęs dirbtinose vertybėse. Jis galvoja, kad spausdintinas popierėlis yra vertybė ir tai vadinasi pinigas. Vien dėl to, kad jis man garantuoja jutiminį pasitenkinimą, kuris iš tikrųjų tai mane veda į degradaciją. Ir žmogus galvo, kad tai vertybė. Bet tai jis pats apmoka savo skausmą netekti degradaciją. Tai kokia tai turėtų būti vertybė tada? Jeigu tai, kas tau atneša skausmą. Kitaip sakant, žmonės su ta energija, kuri vadinasi pinigai, irgi nemoka naudotis. Nors visi apie ją svajoja. Bet nežino, kaip naudotis. Dėl to, šlovinti ir lenktis dievybės formai ir tiram atsidavusiam. Ir Krišna 19 posme 15 skyriaus kalba. Nuostabus paprastas posmas. Labai paprastas posmas. Labai elementarus. Abecelė. Kurisai sako, Jomam eivam asamudu, dženati puršotamam, sa sarva vid bhajatimam sarva bhavina barata. Kas žino, kad aš esu aukščiausias dievo asmuo ir tuo nebejoja, tas išmano viską. Todėl Arjuna Barato sūnų, toksai žmogus visiškai pasiaukojęs man tarnauja. Posmas.
susidedantis iš dviejų dalių, kuris sako, kad tas, kuris nebejoja, kad yra Dievas, tas, kuris žino Dievo vardą ir nebejoja Dievo vardu, tas, kuris pripažįsta Dievo šešias tobulybės, tokias kaip jis pats turtingiausias, pats stipriausias, pats išmintingiausias. Toksai žmogus, jisai natūraliai, iš širdies, tarnauja ir pasišvenčia jam. Dėl to toksai žmogus, Krišna sako, vertas pagarbos. Toliau, ką Krišna toliau Udavai sako? Toksai žmogus taip pat turėtų šlovinti mano transcendentinės savybės ir veiklą, klausyti mano veiklos žaidimų su meile ir tikėjimu ir pastoviai medituoti į mane. Taip, mes žinome, kad 9 skyriui Krišna Arjunai irgi sako. Pats tobuliausias atsidavęs yra tas, kuris visada atsimena mane ir niekad neužmiršta. Mes suprantame, kad tokio skonio ir tokio atsidavimo ir tokio tikėjimo mes dar neturime. Bet vis tiek tai yra prigimtinė kiekvieno mūsų savybė. Ir jos link mes turėtumėm judėti. Ką tai reiškia? Kaip mes dabar susirinkom, suvažiavom, taip? Ir ką mes darom? Mes atnašaujame auką. Kodėl? Nes tai mums kainavo pastangų. Ir atvažiuoti. Ir dabar kainuoja pastangų mums sėdėti ramiai ir stengti susikaupti ir klausytis. Taip? Juk tai irgi reikalauja pastangų. Išoriškai mes nieko nedarom. Mes galime atsisėsti patogiai ant kėdės, galime atsisėsti ant grindų. Bet vidinės pastangos tai yra stengti susikaupus klausyti ir suprasti. Tai yra vidinė higiena. Lygiai kaip į dušą reikia įeiti, nusiprausti, išsimuilinti ir taip toliau nusišluosti. Šiokių tokių pastangų reikia. Taip ir vidiniai higienai šiokių tokių pastangų reikia. Dėl to, vidinė higiena aukščiausia prasme yra klausyti apie viešpatį, jo žaidimus ir jo žaidimai nesusiveda į kelias istorijas. Ne. Jeigu aš, man būtų sunku netgi atpasakoti, kas įvyko su manim vakar, praeitą savaitę, praeitą mėnesį, praeitus metus, kiek daug visko įvyko, atrodytų. Tai viešpats visatos valdovas, visos kūrinijos, visų visatų valdovas, kiek įvykių jo veikloje. Dėl to mes žinome tik tai kai kuriuos žaidimus viešpaties, neįtikėtinus. Ir juos labai palanku skaityti apie juos, prisiminti ir medituoti. Tai ir yra mūsų būtina vidinė higiena. Dar vienas dalykas. Toliau Krišna sako. Žmogus, ką savo gyvenime be įgytų, ar nusipirktų, ar dovaną gautų, ar dar kažkaip tai į jo gyvenimą kažkas patenka, turėtų pasiūlyti man visų pirma. Kaip tai, ką mes darome su prasadu, su maisto. Taip? Prieš valgydami mes gaminame tai su dėkingumu ir atsidavimu, aukojame viešpačiui jo patenkinimu ir paskui mes jo malonę naudojame suvalgydami likučius. Bet tai galioja ir viskam mūsų gyvenime. Ar tai būtų rūbai, ar tai būtų bet kurie dalykai, kas mūsų gyvenime yra. Mašina, namas. Mes vakar kalbėjome apie tai, Šila Prabhupada kalba, kad kodėl nepastatyti namo ne sau, o viešpačiui. Ir paukoti tą namą viešpačiui. Ir viešpat su malonumu leis ir nori, kad tu jame gyventų. Bet tokiu būdu tu tarnauji jam. Ir tokiu būdu tu tokiam name
esi neišmatuojama kartų labiau laimingesnis, negu kad pasistatęs namą savo. Ir neišvengiamai rasdamas trūkumų jame. Taip? Ar įmanoma pastatyti idealų namą? Ne. Sakoma, trečias namas, kurį pastatai, daugmaž priartėja prie to, kokiam tu norėtum gyventi name. Ir tai, jis nėra idealus ir nesigaus idealus. Bet pastatęs namą viešpačiui, tu apgyvendini jį gyvybių formai. Ir tavo pareiga jam tarna. Ir tai adekvatu. Tada ir šeima patenkinta, ir tauta patenkinta, ir darbovietė patenkinta. Dėl to, ką tu įgyji, pasidaryk, paukok man, pasiūlyk man. Ir skaityk save mano tarnu. Tokiu būdu tau visai nesunku bus pilnai atsiduoti man. Kitaip sakant, paprastam pasauliečiui yra misterija ir nesuprantama, kaip galima gyventi pagal Dievo valią. Atsidavusiam tai yra labai elementaru, aišku ir akivaizdu. Tuo tarpu pasauliečiui tai yra nesuprantama, kaip savo kasdienybėje, šeimoje, darbe, kaip aš galiu gyventi Dievo valioje. Vien dėl to, kad kaip mes skaitėme ir Čenakė Pandita sako, kad planeta, žemė apsunkinta žmonių, kurie gyvena juodoje nuodėmėje. Kas yra nuodėmė? Tai kas prieš Dievo valią. Žmonėms yra suprantama, ką reiškia gyventi ne su Dievu. Bet ką reiškia gyventi su Dievu, jiems nesupranta. Tai matote, kiek yra dar daug vidinės higienos darbo atlikti, kad išvalyti savo širdį, protą, tam, kad tai taptų tau suprantama ir adekvatu. Ir visai nesunku. Kaip mes matome iš Prahlada Maharadžio istorijų Bhagavatam, kad jisai matė viešpatį visur. Tuo tarpu jo tėvas, būdamas ateistas, yra ne kažkaipų, nematė Dievo niekur. Niekur nematė Dievo. Ir net buvo mokiniai, kurie Šrila Prabhupada klausė irgi, Šrila Prabhupada, kodėl jūs savo knygo vertimuose, ten kur sanskrite nėra Krišna, savo vertime jūs rašot Krišna. Tai reiškia neteisingas vertimas, nes sanskrito posme Krišnos vardo Krišnos nėra. O jūs savo vertime įrašote Krišną. Net mokiniai Šrilos Prabhupados jam tokį mesdavo iššūkį. Iš kur jūs čia paėmėte Krišną tam posmė, jeigu jo čia nėra? Maždaug. Ir Šrilas Prabhupada sakė, aš tam aš ir atėjau, kad parodyti jums Dievą visur, net ir ten, kur jūs jo nematote. Dėl to ateistas netikintysis arba, kaip čia, nevalyvuolis. Jo širdis nešvari. Jo protas nešvarus. Ir dėl to jis niekur nemato Dievo. Nors Dievas iš tikrųjų yra visur ir kiekvieną matome ir širdį ir toliau. Toliau. Krišna Udavai sako, turėtum aptarti mano gimimą, mano veiklą ir džiaugtis gyvenimu dalyvaudamas festivaliuose mano garbei, tokiuose kaip Džanmaštamis, kurie šlovina mano žaidimus. Ką tai reiškia? Džanma karma čia meidi vien. Krišna Bhagavad Gitoj sako, tas, kuris žino mano gimimo išėjimo žaidimus ir prasme, tas daugiau šiam gyvenim, šiam pasaulyje nebegims. Ką tai reiškia? Jisai užbaigs savo materialios egzistencijos grandinę ir grįž į dvasinę kūrinyje. Atkurs savo amžiną egzistenciją. Dėl to, dalyvauti
Žmonės mėgsta švęsti ir, kaip Šila Prabhupada sako, visiems patinka baliavoti, šokti, dainuoti, puotauti. Kodėl tai nedaryti dėl viešpaties? Aš atsimenu, prieš kelis metus lankiau vieną šeimą Indijoje, kurie turi savo įmonę, verslą, mokyklą, edukacijos sistemą. Ir jie irgi švenčia tradicinės vedinės šventės, Holi ir taip toliau. Vestuves. Taip. Bet jie sako, kodėl visą tai reiktų daryti naktį? Sako, mes visą šventę švenčiame dieną. Jeigu mums norisi šokti, mes organizuojam šventę ir mes šokam dieną. Dainuojam dieną. Kodėl visą tai nukelt vakarui, nakčiai, vidurnakčiui, pareičiams? Metas, kai reikia baliavoti. Metas, kai reikia miegoti. Ir Bhagavad Gita Krishna sako, išminčiai diena, tai neišmanėliui naktis. Kai neišmanėliui diena, išminčiai naktis. Neišmanėliai baliavoja vidurnakčiais naktimis, tuo metu išminčiai ilsisi. Bet kai neišmanėliai eina miegoti, išminčiai keliasi. Aš atsimenu vieną kartą irgi su vienu profesoriumi buvom jį nusivežę į Palangą ir mes ryte, gal 5 ryto, 6, išėjom su juo pajūrint kartuoti džiapą. Ir ką mes pamatėme Basanavičiaus gatvėje? Kad visi iš naktinių barų eina namo miegoti. Gerti, besišlaistantis, nu, apgailėtinam stovyje, tai jie vadina džiaugsmu ir pasitenkinimu. Nusigėrė, pervargė, išsekė, išvaistė savo gyvybinės energijos resursus, jie eina pareičiais miegot. Dėl to Krišna sako, yra gausybė festivalių, kaip mano gimtadienis, kurį jau 5000 metų švenčia. Ar turite ką nors iš giminių tarpo, kieno gimtadienį švenčiat jau bent keli šimtmečiai? Nekalbant apie tūkstantmečius. Gal pažįstat ką nors iš giminių savo genealogijos medžio, kieno gimtadienį švenčiat kelis tūkstančius metų? Krišnos gimtadienį švenčia 5000 metų. O viešpaties Ramačandros gimtadienį švenčia jau kiek metų, kaip mano? 3 milijonų. Taip, porą milijonų metų. Ir porą milijonų metų švenčia viešpaties Ramos gimtadienį, Ramnavaumi. Kas met? Milijardai žmonių, pamaldžių dorybingų. Šventės. Nuostabios šventės, kurios vertos minėjimo ir mūsų pačių labui. Va. Dėl to jis sako. Dalyvauk tokiuose festivaliuose, ceremonijose, dainuodamas, šokdamas, grodamas muzikiniais instrumentais ir kalbėdamas apie mane viešpatį su kitais vaišnavais. Taip, vis tiek taip ar taip mes bendraujame. Tai kodėl nebendrauti Dievo tema? Ha? Be abejo, kodėl, aišku, kodėl, nes mokykloje mūsų niekas to nemokė. Maža to mokykloje namie mūsų to niekas nemokė. Ir dabar kažkas atrodytų naujo. Naujo tai yra užmiršti Dievą. O įprasta ir tai, kas sena, yra gyventi su Dievu. Nes milijonais, milijardais metų žmonės gyveno su Dievu ir dabar paskutiniai keli šimtmečiai, kai žmonės apgailėtinam dvasiniam stovyje. Dėl to, Krišna toliau sako, o dabar, reikėtų laikytis visų reguliariai švenčiamų kasmetinių festivalių, lankantis tose ceremonijose ir lankant piligrimystės vietas. Ir aukojant kažką nuo savęs, ką aš turiu, kažkokį resursą. Dėl to aš matau, kad ir auksinis elnias tampa jau piligrimystės vieta. Kasmetinis festivalis.
Kiek mes jau metų čia išėlės? 3, 4? 5 gal, ne? To nereikia klausyti. Aš manau, kad 5 metai. Nu va, jau piligrimystės vieta, kasmetinis festivalis. Kuklus, bet labai, labai, labai šiltas. Reikėtų laikytis tokių įžadų kaip ekadašis. Ekadašis, tai mes irgi žinome, kad tai yra bhakti motina. Ekadašis yra meilės motina, meilės atsidavimo tarnystės motina. Tai irgi dar vienas nuostabus, nuostabi higienos priemonė. Proto, intelekto, širties higienos priemonė nuostabi. Ekadašas. Ir yra pasaulyje daug žmonių, kurie daro visokias dietinės iškrovas, taip? Bet jos visos remiasi kuo? Kaip man atrodo? Arba kaip atrodo kažkokiam gydytojui, healeriui, liekariui, dar kažkam tai jo? Bet visa tai iš piršto laužta, nes tai nėra harmonijoje su kūrinyje, su Dievo kūrinyje. Ekadašas yra pilnoj harmonijoje su Dievo kūrinyje. Dėl to laikantis ekadašo, tada, kada reikia, ne kada man norisi, arba kaip man atrodo, arba, kaip ten sako, yra vienas autorizuotas žinių šaltinis, vadinasi, iš Palubinsko. Sužėlbas, man atrodo, rytoj aš badausiu. Autoritetingas žinių šaltinis iš Palubinsko. Nu, ir rezultatas bus irgi iš Palubinsko. Jokio dulkės byra. Dėl to reikia laikytis įžadų, tokių kaip ekadašas, ir priimti iniciaciją, procedūras rekomenduotinas veduose. Pančeratroje, tai reiškia reglamentuvus šlovinimas dievybių, ir kitoje panašioje vedinėje literatūroje. Ką tai reiškia? Kad tavo gyvenime, mano gyvenime, mūsų gyvenimuose autoritetas yra šventrašis, Dievo žodis. Ir tai yra viena iš sunkesnių užduočių kalinigoje gyventi ne pagal savo įgeidį, ne pagal savo šventraštį, kuris vadinasi, kaip man atrodo. Tai. Ryte atsikeliam ir atsiverčiam savo šventraštį. Kaip man atrodo. Ir pirmoji šlokė, pirmasis posmas. Aš manau. Kaip man atrodo turėtų būti. Nu, netoli važiuosi. Su tokia išmintim netoli važiuosi. Kaip man atrodo, aš manau, Šilo Prabhupada sako, jeigu girdite teiginį, man atrodo, arba aš manau, galite apsisukti ir toliau, o tam žmogui patarti nueiti ir sakinį baigti spintoje. Pats su savim tegul eina ir pasišneka tenais. Dovidai, mums kilo klausimas. Kelintas čia mūsų festivalis Auksinė Melnija? Nu, Auksinė Melnija ketvirtas turbūt. Ketvirtas. Jo, o prieš tai, kur mes dar buvom? Šiaip Ignalinos rajone. Ignalinos yra. Du kartus buvo toks. Nu va, ketvirtas čia. Tai mes kalbam apie tai, kad Krišna sako reguliariai dalyvauti festivaliuose arba piligrimystėse. Tai čia jau tampa kaip piligrimystės vieta kasmetinio festivalio. Jo, vyrinsim Krišna dabar vietoje. Taip, reikia pasiūlyti šeimininkam, nes šiandien ryte aš irgi einu su džiapa ir žiūriu tas skulptūras visas ir galvoju, visas jos pagal vieną pavadinimą. Kokį? Visa šlovė kūnui. Taip? Ar gyvūno kūnas, ar Sabonio kūnas? Sakė Sabonio galvą keis, nes nepanašus. Ar dar kažkas? Visa šlovė kūnui. Bet kažkas turėtų būti dieviško, dangiško, dvasiško ir taip toliau.
Reikia padėti šeimininkams suprasti savo nedidelę klaidą. Tai skulptūros gali būti čia ir elnio, bet ant elnio pasodinti, aš nežinau, kas ten, kokia dievybė elnio ar briedžių jodinėja. Toliau. Mes irgi tik perskaitėm, kad Krišnardžunai sako, Udavai sako, reikia remtis šventraščiu ir laikytis įžadų tokių kaip ekadašas. Kitaip sakant, tavo gyvenime autoritetu turėtų būti ne tavo protas, kuris taip griežtai šnekant, ir net ne tavo. Viešpats Brahma trečioji giesmėje Bhagavatams kalba apie tai, kad žmogus galvoja, kad kūnas priklauso jam ir kad jis yra kūnas. Bet net kūnas yra ne jo. Materiali gamta jį sukūrė, materiali gamta jį valdo ir mes jo visai nevaldo. Ir yra iliuzija galvot, kad šitas kūnas yra mano. Jis net ne tavo. Nes tu jo visai nekontroliuoji. Visai. Jeigu man reiktų galvoti kalbant, kada įkvėpti tarp žodžių ir kiek įkvėpti, aš užduščiau. Bet viskas vyksta automatiškai, aš neku. Organizmas pats, kiek reikia, pasikvėpuoja, pamirksi, pačiaudėja, pasisukioja, pasiražo. Nereikia man apie tai net galvoti apie tai nereikia. O jeigu pradėčiau galvoti, nu, tai baigta būtų. Dėl to matome, kad net kūnas mums nepriklauso. Dėl to, toliau Krišna sako, žmogus turėtų su tikėjimu ir meilę palaikyti. Ir, kaip čia, rusiškai būtų spasobstvat, lietuviškai. Sąlygoti? Ne. Padėti. Padėti. Dievybių instaliacijai, individualiai ir bendradarbiaujant, triūsti, konstruojant, statant Krišno sąmonės šventyklas arba aplamai šventyklas dievybėms. Ir taip pat kuriant miestus ir miestus su gėlių sodais, su vaisių sodais. Ir taip pat įvairias vietovės, kad švęsti mano žaidimus. Tai ką mes matome Gokuloje? Ha? Vaikos pavyzdys. Vaikuntanatos naujoji Gokula puikus pavyzdys, kur turime Radha Kunda, Govardhana, Šiama Kunda. Taip turėtume organizuoti savo gyvenimą. Ir tai yra neįtikėtina nauda tautai, šaliai, planetai, visatai. Vieta piligrimystės, kurioje šlovinamas Viešpats. Revoliucija, aukso amžius, pats tikriausias realiausias. Ir nauji projektai kiti, kurie gimsta Lietuvoje. Kaip dabar va šiandien važiuosime į Jonines kitaip. Atsidavusiai net juokavo, sako, jau žinoma, mums reiks prastumt naują projektą, pamaldus kitaip. Viską kitaip. Iš tikrųjų, tai visi daro kitaip. Mes darome viską taip. Kodėl? Atrodytų, kad mes čia giriamės. Ne. Mes darome taip, kaip parašyta šventraštyje. Nieko savo neišgalvojam. Nieko neprikuriam. Darom taip, kaip Viešpats moko. Dėl to Krišna sako, kurkite specialias zonas, vietovės švęsti mano žaidimams. Tai va, kurkite Govardhanus, kurkite Radha Kundas, kurkite vietas, kuriuose žmonės atėję galėtų prisiminti Viešpatį. Galėtų apie jį pakalbėti, galėtų apie jį paklausyti, galėtų apie jį paskaityti. Toksai gyvenimas palaimintas. Čia Krišna niekur nesako. Udava, neturėk rūbų, neturėk namų, neturėk mašinų, neturėk fotoaparatų, neturėk to. Jis nieko apie tai nesako. Viską, ką turi, ką įgyji, panaudok tarnystėje man. Dėl to,
Toksai žmogus turėtų skaityti save mano paprasčiausiai nuolankiu tarnu ir be dvilypumo padėti. Ne tik statyti šventyklas, bet jas ir valyti, prižiūrėti, nes tai yra mano namai. Visų pirma, reikėtų iššluoti mano šventyklą, nuo dulkių išvalyti, atidžiai ir dėmesingai. Tada išvalyti, išplauti viską su vandeniu ir karvučių mėšlu. Tada išdžiovinu šventyklą, ją apšlakstyti kvepiančiais vandenimis ir papuošti su įvairiomis mandalomis. Energetiniai ornamentai, kurie suteikia šventi, sukuria šventinę atmosferą. Dėl to žmogus turėtų laikyti viso labo save mano tarnu. Kaip ir Šila Prabhupada sako, juk ir tarnas gyvena šeimininko namuose. Taip, jis naudojasi visu tuo. Tuo pačiu maistu, visu tuo pačiu, kuo naudojasi ir šeimininkas. Bet koks skirtumas, jisai tarnas, jis turi neužmiršti savo padėties. Taip, padėties tai reiškia, kad niekada neapsileisti ir negalvoti. Ir nepasinaudoti visais teikiamais mantros privalumais. Mantra, kurią mes vakar minėjom jums. Ai. Ai pamiegosiu, ai patingėsiu, ai pamylėsiu save, ai. Tarnas reiškia, tu visada esi darbiniai kondicijoj. Su atsidavimu ir entuziazmu pasiruošęs atlikti bet ką. Dėl to Kali Jugoje tarno padėtis yra labai nepopuliari. Nes iš karto eliminuojamas koksai faktorius? Apsileidimo ir tingėjimo. Jo? Jeigu tu esi apsileidęs ir tingus tarnas, ar tave laikys kas nors? Ne. Ne. Tave laikys namie, prižiūrės, maitins, valgydins, rengs ir taip toliau su sąlyga, kad tu darbštus ir entuziastingas tarnas. Bet jeigu tu apsileidęs, ne. Dėl to Kali Jugoje tarno pozicija yra labai žemos akcijos. Labai nepopuliariai. Žemos akcijos tarno. Dėl to niekas nenori būti. Visi nori būti ponu. Kodėl? Nieko nedarai. Visi aplink tave šakinėja. Labai, labai maloni padėtis, tiesa? Tu po bananai, po bananų medžių guli šešėlį ir nieko nedarai. Ir nuo jo krenta kokosai. Bet mes matome, kad Krišna sako, pala, reikėtų nusiteikti ir jaustis ir būti tarnu. Ką tai reiškia? Niekada neapsileisti. Ką tai reiškia? Visada būti pasiruošusiam atlikti jagiją. Ir ne tik tai, bet ir atlikti. Bet dėl to, kad bet kokios pastangos ir yra jagi. Bet kokios pastangos atliekamos dorybingai dorybėje, satvoje yra jagi. Auka, aukos atnašavimas. Auka garantuoja žmogui laimę. Na jam loko stie jagiesie. Iš Bhagavad Gita kalba apie tai. Ketvirtam skyriui 31 posmė. Nėra laimės šiam pasaulyje ir gyvenime neatnašaujant aukų. Viskas. O bet kokia veikla reikalaujanti pastangų atliekama dorybėje, satvoje, yra auka, nes jinai skirta patenkinti viešpatį. Ir tik tada širdyje visada būsi laimingas nepriklausomai nuo santvarkos, ekonomikos, planetos, amžiaus, lyties, rasės, nepriklausomai. O sąlygų ta siela visada galvoja, mano laimė priklauso nuo pinigų kiekio, amžiaus, sveikatos, namo dydžio, šalies, kurioje gyvenu, bedarbio pašalpos išmokos dydžio ir taip toliau. Absurdas. Tinginys numeris 2. Taip, dėl to.
Atsidavęs niekada neturėtų reklamuoti savo atsidavimo tarnystės. Žiūrėkite, aš vakar badavau per ekadą šar, be vandens. Girdėjote? Ar visi girdėjote? Atsimenkite ilgam. Aš. Laikiausi pandavojo kadašo. Laukia lyjo, tai bijojau, kad nepatektų į burną, nors vienas lašas, mėjau visą dieną. Ne. Krišna sako, ne. Nereklamuok savęs kaip didžiai atsidavusi. Asketo dar kažko. Džiaukis pats tuo, kad gali atlikti nedidelę tarnystę, padaryti girliandą, parinkti dėdybėm, gėlių. Taip? Džiaukis tuo, mažyčiais pasiekimais, nuskutau bulvių. Puiku. Krišnos patenkinimu. Atsidavęs. Dėl to jo tarnystė neturėtų būti priežastimi pasididžiavimo ir arogancijos. Taip? Nes Krišna ir pradeda šituos posmus nuo ko? Nuo to, kad reikėtų atsilaisvinti nuo arogancijos ir prestižo troškimo. Ką tai reiškia? Jis iškart tai kategorizuoja kaip purvą, teršalą. Lygiai kaip mūsų rūbai. Kažkur įlipom, įklampojom į kažkokią balą purvą, purvinę. Niekam nekelia abejonių, kad jeigu rūbas keuras, dėmėtas, rebaluotas, išteptas, jis purvinas. Bet kai žmogus pasipūtęs arogantiškas, bet turtingas, visi galvo, o kaip jam sekasi, koks šaunuolis, oi koks kietuolis. Nors jis pasipūtęs jau jo ego nebetalpa į jo namą net. Jis praduris nebeįtalpa su savo ego. O visi galvo, o, turtingas, reiškia, išmintingas, protingas žmogus. Bet jisai purvinas. Jis purvinas. Nuo ausų iki kojų. Purvinas iki ausų. Kuo? Prestižu ir arogancija, pasiputimu. Net tautosakai, Britai turi tautosakai posakį. Next step after arrogance is a fall down. Kažkaip panašiai skamba. Kad po pasiputimo, po arogancijos šekantis žingsnis yra nuopolis. Vienareikšmiškai. Čia yra gamtos dėsnis. Tas, kuris uždėtęs nosi pasipūtęs vaikšto arba deklaruoja savo šlovę, va žiūrėkit, koks aš. Bet jis net neįtarė, kad antra raidė yra didžioji, ne pirmoji. Ir dėl to jau dabar jisai smirda su savo pasipūtimu ir arogancija. Jau dabar. Tik jam pačiam tai neatrodo. Kaip ir pašeliui. Galvojot, kad jisai kenčia dėl to, kad gyvena tvarte ir vaikšto po savo išmatas. O ne. Jisai žydi. Jisai su kiekvieną dieną plečiasi. Ružavėja. Ar žinote, iš ko galima atpažinti paršelį, patenkintas ar ne? Iš uodegos. O žinot, kokia jo uodega? Iš laimės net suraityta. Taip, kaip spiralė. Sakoma, iš to galim suprasti, paršelis tiesiog sproksta, netelpa savo kailyje iš laimės. Ir jam juk nesmirda. Jam juk nesmirda, priešingai jis galvo, wow, Christian Dior kvepalų salone gyvenu. Taip ir žmogus, kuris pasipūtęs, galvo, kad jam viskas tvarko, viskas puiku, žiūrėkit, kaip man sekasi, viskas žydė aplink mane. Bet kad jis smirdi jau, jam net mintis nekyla tokia. Ir tik laiko klausimas, ir labai greito laiko klausimas, kada bus labai prasti popieriai su juo. Dėl to žmogaus tokio gaila, o ne, mes tyčiajamės ar kažką panašaus. Dėl to Krišna ir sako, ką tu daug didelio bepadarytum, niekada nesididžiuok. Dėl to Krišna toliau užbaigia posmų, sakydamas, kad viskas, kas jau yra panaudota prieš tai, niekada man nesiūlyk.
Man siūlyk viskas, kas yra nauja, šviežia. Dėl to mano pasiūlytus, man pasiūlytus daiktus irgi nenaudok buityje. Jisai sako, lampadas, kurios man paukotas, nenaudok apšvietimui. Nes tai man paukota. Man paukota su pasiūlyta, su meilė ir atsidavimu. Ir lygiai taip pat, ką jau panaudojai, dabar išgirdom paskaitoj, kad reikia viską viešpačiai paukotai, grįžtam namo, iškraunam savo rūbų spintą, nešam ant altoriaus, sukraunam ir sakom, Krišna, čia tau. Ne. Tik tai, kas nauja, kas nenaudota, kas tik šviežia, ką įgyjam, nuo ko pradžioj posmo Krišna ir kalba apie tai. Viskas, kas patenka pas tave gyvenime, pasiūlyk pradžioj man. Pasidžiaugi, taip sakant, tuo, ką įgyjai su manim pradžioj. O paskui naudokis savo iki valios. Džiaugis. Taip. O kaip galima kelnes Krišnai paukoti, paskui naudoti jas Krišno sąmonė? Kelnes? Pavyzdžiui. Taip, bet tai kas geriau ateiti iš šventyklą nuo agamo ar su kelniam? Su kelniam? Tai tu jas ir naudoji. Kaip ir dabar tavo rūbai, jie panaudoti Krišno sąmonį. Kodėl? Mes galvojame, kad aš tik tai žiūriu į Krišną, jūs nemanote, kad Džaganatha žiūri į jūs. Ir ką jis galvoja apie jūs? Jis galvoja. Taip? O, atėjus su nepaukotam keliam. Bėda yra ta, kad negatyvesni mes esam negu jis. Viešpas labai pozityvus. O, jisai atėjo pas mane. Nors galėjo savaitgalius galėjo parpti iki dabar, bet jis atėjo pas mane. Viešpats yra labai pozityvus. Sakoma, kad net viską, kas šneka mane apie jį, jis net negirdi. Jo tai nepasiekė. Jis girdi tik tai, kas šnekama apie jį. Dėl to tai, kas šneka mane apie jį, tai mūsų nuopolio degradacijos priežastis. Bet kai tik tai mes pas jį ateiname, jis mato mus tokius su geriausia intencija. Mes atėjom čia ir aukojom laiką. Aukojom fotoaparatą, aukojom kelnes, aukojom ką. Tik tai tiek, kad mūsų dar tas motyvas nėra toks švarus, taip? Mes atėjom su neaukotom keliam. Sakai, jau laikinai. Bet, kitą kartą jau ateisiu su aukotom keliam ir Krišna pastebės. O! Praeitė, kad jis buvo su neaukotom, o dabar su aukotom. Progresuojam, šaunuolis. Taip. Jisai visada įvertina mūsų pastangas, taip? O pasaulietis sąlygotas vėlai, jis vertina ką? Vertina visą, kas atliekama ne Dievo sąmonį, ne Dievo malonumą. Tai jam atrodo vertingiausia, taip? Įmečiau tritaškį iš 5 metrų atstumo. Pasiekimas matai. Dėl to, Krišna neatsako, to, ko tu labiausiai norėtum savo gyvenime turėti ir tai, kas tau brangiausia tavo gyvenime. Pasiūlyk man. Svajoji apie kosminį laivą, apie žemės klypą mėnulyje, apie nežinau, ką dar galima čia svajoti. Žmonės kokių tik svajonių neturi dabargi, kokia ten, jau reklamuoja pirmuosius skrydžius į kosmosą ir jau išpardavinėja bilietus. Kokios kainos? $1 milijonai. Už bilietuką pakilti pirmuoju kosminiu turistiniu laivu į kosmosą. $1 milijonai. Lauksim, kol atpiks. Gali nelaukt, bet vis tiek nenuskristum. Ne už ką. Dėl to, ką tu bet svajotum, ko tu bet trokštum. Ir viskas, kas brangiausia. Pasiūlyk man. Tame tarpe ir šeimą, ir vaikus. Taip. Ir mes matome šeimų Lietuvoje, jaunų, naujų šeimų, kurios
kuria šeimas Dievo sąmoniai, pradeda vaikus Dievo sąmoniai. Tai kaip jų gyvenimas, kaip pusdievių, kaip dievų gyvenimas. Vienas kitą myli, gerbia. Jokių barnių, jokių ginčių, jokių nesusipratimų. Vaikai gimsta kaip dievai ramus, kai reikia miegoti miegą, kai reikia valgyti valgo. Nu kur tu tokius vaikus rasi? Pasakyk, kam lietuvių sakys, neegzistuoja tokie vaikai. Egzistuoja? Egzistuoja. Sąmoningi vaikai. Egzistuoja. Sąmoningai pradėti, sąmoningai auginti, auklėti. Egzistuoja tokie vaikai. Sąmoningi, vadinasi, sąmoningi. Ką pasakai, tą padaro. Priešingai, jie paskui dar tevams pasako, ką reikia daryti ir kaip reikia daryti. Nes jų prigimtis jau švaresnė. Va. Bet mes matome, Kali Jugoje žmonės tai gazdina. Vau, wow, tai viską atiduoti Dievui, jo. Tai kur dabar reiks gyventi? Tai jeigu mašiną atiduoti Dievui, tai su kuo dabar namo grįžti reiks? Bet tai yra elementarus prasado kultūros elementas. Jeigu mes gaminam viešpačiai, raukojam viešpačiai, tai mes depresiją nesusergam, o ką dabar man valgyti reiks? Jisai su malonumu dalinasi tą malonę ir prasadu, tai yra malonė. Ir tai galioja. Ar namams, ar mašinai, ar šeimai, ar rūbams. Viskam tai galioja. Aukokite, pasidžiaukite. Kitaip sakant, viską, ką gavote, nusipirkote, pasidžiaukite su viešpačiu pradžioj. Ateini, nusipirkęs naujas kelnes ir padedi ant altoriaus, sakai viešpatį, pažiūrėk. Ką iš tavo materialios energijos jie sugeba padaryti šitie ateistai? Tu tik pažiūrėk. Ką jie sugeba pasiūsti? Aš net... Nu, šiaip man atrodė, galvojau, kad su bet kokiam kelniam galiu vaikščiai, bet pamačiau šitas, nusipratau, kad be šitų kelnių gyventi negalėsiu. Būkit nuoširdus, nu, pasakykit, kas ten guli pas jūsų širdyje, nu, kodėl nusipirkau tas kelnes, nu, gražios. Ir išpardavimas, nu, tai gražios, nu, geros firminės kelnes ir išpardavimas, nu, taigi nuodėmė nenusipirkti. Juk yra lietuviškas sindromas, viskas, kas nukainuota, reikia viską būtinai supirkti, viską, būtinai. Nu kaip paliksi dabar, geras daiktas ir pigus, nu nepaliksigi parduotuvės lentynė, nu ką, aš kvailas. Išpardavimas dar jam, dar naktį. čia paskui nemiegosi savaitę, gailėdamas, kodėl aš tų kojinių nenupirkau. O čia ir yra mūsų sąlygotumai. Tai va, turime mokintis šitos dvasinės kultūros. Turime mokytis. O kaip mokytis? Kas kartas? Klausytis. Pašvęs laiko, klausytis. Padiskutuoti, pasitarti. Taip. Su labiau patyrusiais. Ir tai natūrali kultūra. Kas neklausė ir kas nesitarė. Tik tas, kuris galvoja, aš pats žinau. Taip, tik tai tas. Bet mes matome, tas, kuris iš tikrųjų žino, jis visada su džiaugsmu pasitarė ir pasitarė, pasikonsultuoja. Nes visada yra kas detalės, kurios išryškėja. Kodėl? Nes Krišna sako, ten, kur mano atsidavusiai kartu susirinka kalba apie mane, ten aš pats dalyvauju. Kur? Jų širdyse. Kaip? Įkvėpdamas juos iš vidaus. Tai yra tokia natūrali, tokia žmogiška dvasinė kultūra. Nereikia daryti iš to misterijos, nereikia daryti iš to kosmoso. Visa tai yra čia ir dabar ir mūsų širdyse ir visa tai yra taip natūralu. Gerai?
Na, Vladimiras paklausė apie kalnas. Kas dar kokiu klausimu turėt? O automobilį, jeigu reikia naudoti, tai jau nebegalima to nesisimaudotis? Gali. Tik tai reikia jį išplauti, reikia jį išvalyti, išsirpti, atnaujinti kiek įmanoma. Kažkaip įvežti. Ir paukoti, nes net griežtai išnekant ir tos kelnes, ar rūbai, ar produktai, juk jie irgi per kiek pereina lentynų, sunkvežmių, rankų. Taip, kažkas perkrauna, kažkas perveža, kažkas pasižiūrėjo. Sakoma, Jagannatha Puryje šventykloje Indijoje yra tokie standartai, kad nešant aukoti prasadą dievybėms ant altoriaus, jeigu tą prasadą pamatė pakeliui šuo, visą pagamintą prasadą išmeta, gamina iš naujo. Net jeigu pagamintą prasadą švariai nešama aukoti dievybėms, bet šventykloje, toje šventykloje apsišlapino kūdikis arba vaikas, visą prasadą išmeta lauk ir gamina iš naujo. Taip pat mes kalbam apie švaros standartus. Ir mes turime būti praktiški ir blaivus, nes priešingų atveju pagal pačius griežčiausius švaros standartus mes paukoti negalim nieko. Nes naujo nieko negali būti. Nėra. Vat naujo tai gali būti pasisadinai ridikėlį, sėdi prie jo ir augini, kad nieks prie jo neprilysto. Nei sliekas, nei musė, nei bitė, niekas. Bet ką mes darom? Juk šiame procese, kaip Krišna ir sako, patram pušpam palam tojam. Paukok man vandens, vaisių, gėlę. Su meile ir atsidavimu. Va, kur yra esminiai ingredientai. Dėl to Krišna ir sako, tai kas tau brangu ir tai ko tu trokšti. Aš taip trokštu naujo Mercedes'o. Bet neįperku. Nu gerai. 8 metų. Nusipirksiu. Nu, bet jis nenaujas, kaip dabar jį paukot, Krišnai? Nu, taip. Tu aukoji ne tiek Mercedesą, kiek savo veiklos rezultatus, taip. Ta alga, tuos pinigus, kuriuos tu uždirbai, kad nusipirktum Mercedesą. Ir tu jau taip jau nori. Nu, gerai, nenaujas. Nu, bet Krišna, aš tau su meilė ir atsidavimu. Kodėl? Nes tas Mercedesas man taip brangus. Šiaip jis brangiai ir kainavo man. Jis ne tik man brangus, bet ir brangiai atsėjo man. Dėl to su meilė ir atsidavimu. Taip? Ką tu jį nuvarai į plovyklą, išsirbi, išplauni, išvalai chemiškai, kaip tik įmanoma. Jo? Paskat įvažiuoji į altorį. Ir sakai, Krišna, pažadus iš tą mašiną mėsos nevežiuosiu. Į žvejybą nevažinėsiu. Alkoholiu neprekiausiu. Jo? Taip, su meilė ir atsidavimu. Čia yra pagrindinis aspektas. O minimalus standartas, kad nebūtų buvęs naudotas. Va, bet kai kurie daiktai gali nusipirkti namą, kuris jau buvo pastatytas ir kurį ne tu pastatėjai. Ar butą. Taip? Ir jisai jau buvo naudotas. Nu tai ką, valai plauni ir keiti jo paskirtį. Iš buto, iš namo, kuriame gyveno tenkinantis, į butą namą Dievo namus. Ir Dievo namai visai nebūtinai reiškia, kad tai turi būti bažnyčia. Dievo namai tai yra namai, kuriuose tu gyveni, bet kur centras namų yra altorius. Ir Indijoje tai yra taip įprasta. Kiekvienose namuose yra kampelis, kambarėlis, kur stovi dievybės. Ir kažkas iš šeimos narių būtinai jomis rūpinasi kasdien, neužmirštant paukoti smilkaliuko, prasado, lampadą. Taip paprasta. Nesvarbu ne ingredientas, svarbu tavo nusiteikimas, tavo nuotaika. Meilės ir atsidavimo nuotaika. O kad ją turėti rekultivuoti. O kad ją kultivuoti, tai yra reguliarus procesas. Ne tai, kad
kartą į metus atvažiuoju į auksinio elnio kasmetinį festivalį, tada ir prisimenu, kad Krišna yra. Nes apie nieką daugiau ir nešneka ten. Ne. Kasdien, po truputį. Ir tai ir yra higiena. Taip ir gimsta mūsų širdyje, prabunda vėl ta meilė ir atsidavimas. Nes tu ją kultivuoji kasdien. Kasdien kažką gero pagalvoji, kasdien kažką gero išgirdai, perskaitė apie viešpatį, kažką pasakėjai gero. Kasdien, po truputį, po truputį. Tik valgom kasdien, prosėmės kasdien, į darbą einat kasdien. Tai skirkite ir Krišnai, kasdien truputėlį, šiek tiek. Bet jeigu tai kasdien po metų, tai bus didžiulis įdirbis, kaip mes vakar kalbėjome. Apie tą berniuką, kuris susirinko palaiminimus, rodydamas pagarbą vyresniems, kurie visi jį laimino. Ai, iš man, gyvenk ilgai. Ir jis tiek prisirinko tų palaiminimų, kad kai jis buvo prakeiktas mirti 16 metų, Jamaradžis prie jo negalėjo net prieiti. Kaip jis buvo apsaugotas tų visų palaiminimų. Dėl to čia kasdien po truputį. Aišku, mes suprantame, kad kasdien, kas savaitgali netgi tokių festivalių čia auksinė melnyje neprireksi. Bet yra eilė kitų festivalių, kuriuose mes važiuojam, dalyvaujam, šokam, dainuojam, potaujam. O tuos tarpus išpildome namie. Tarp festivalių. Su savo šeimos dėlybėmis. Va. Bet principas tas pats. Nepraleidom dienos nepavalgę, nepraleidom dienos neapsirengę, nepraleidom dienos nenusiprausę, nepraleidom dienos nepasimeldę. Ir meldžiamės ne taip, kaip man suprantama ir mieliau. Kokia prasmė atsiduoti ir tarnauti Dievui, jeigu aš jam tarnauju taip, kaip man patogiau ir mieliau. Kurio vietoj atsidavimas. Tarnauji Dievui taip, kaip jam mieliau. Juk kai myli žmogų, darai tai, kas jam malonu, ne kas man malonu. Taip? Tame meilės principas yra, dėl to meilė ir yra aukščiausia aukos forma, aukščiausia pasiaukojimo forma. Nes darai tai, ne kas tau malonu, bet darai, kas kitam malonu su didžiausiu malonumu. Ar ne stebuklas? Nes ego sako, gyvenk kaip tau patinka, kaip tau malonu. Bet mylintis žmogus daro tai, kas malonu kitam, bet su didžiausiu malonumu. Staiga tau tampa malonu tai, kas malonu jam. Ups. Tai yra meilė, tai yra auka. Dėl to viešpats apie tai ir kalba. Elkis taip, daryk taip, dalyvauk festivaliuose. Laikykis akadašų, klausykis apie mane, dainuok šok po tauk. Viską dėl manęs ir tavo gyvenimas bus nesibaigianti šventė. Turiu jums pasakyti. Mano gyvenime taip ir yra. Per tą šventę aš atokvėpio nebeturiu. Taip. Sakys, svamidžiu, jūs atrodote toks pavargęs. Žinai, nuo šventės po šventės. Iš šventės į šventę, nuo šventės į šventę. Vargina. Kažkas galvoja, nu ir gyvenimas pas tave. Taip, gyvenimas pas mane toks.